Vila Komoda tai yra mano žmonos Karolinos ir mano sukurtas projektas. Tai yra butikinis viešbutis su sezoninė virtuve. Turim truputį mikrosezoniškumo ir stengiamės atrasti, išieškoti ir pateikti geriausią produktą esantį rinkoje šiuo momentu. Man tai svarbiausia yra estetika, aistra maistui, vientisas konceptas ir tiesiog mylėti darbą. Va čia svarbiausias yra dalykas. Labiausiai dominuoja turbūt, kai pagrindiniai elementai tai ekstraktas, emulsija, sausas brandinimas. Tiek pradedant mėsą, tiek baigiant daržovėm, žuvim netgi. Virtuvėje yra 70% lietuviškų ingredientų. Druskos varijavimas patiekale yra mano mėgstamiausias dalykas, turbūt, kad jis yra sudėtingiausias, nes apart druskos turbūt mes niekaip kitaip negalėtumėm treniruoti savo paletės. Mes ieškom vis daugiau ir daugiau ir daugiau ir norim kuo geriau daryti visą laiką, tai tu pats realiai savo produkto nematai, kada kiekvieną dieną darai, ką gali daryti geriausiai. Ir automatiškai, kada sužinai tokią naujieną, nu, tai yra fainai, kada įvertinat, kada pastebi. Smagu. Aš tai tiesiog norėčiau padėkoti visiems tiem, kurie lankė mus, lanko ir palinkėti visiems, kad visi esantis tie patys specialistai, tarkim, virtuvės šefai, turėtų konsistenciją ir niekada nenustotų mokytis.